Na, sveiki atvykę į antrąją mano kurso pamoką, kada ir kiek genėti. Joje papasakosiu iš tikrųjų, kaip ir sako pavadinimas, kada ir kiek galima nugenėti medžius, kokie kiekvieno sezono niuansai yra, kokie efektai tai sukelia ir taip toliau. Pamoka bendrai išėjo gana ilga, tai yra bendrai medžiagos yra valanda, tai paskaidžiau į kelis video, tad kviečiu visus juos pažiūrėti. Taip, tai teorija, bet be teorijos nebus ir praktikos, tad labai kviečiu pasižiūrėti, pasimokyti, o arčiau pavasario būtinai bus video su praktika. Važiuojam. Pirmiausia, visada atsižvelgiama į oro sąlygas, bet kuriuo sezonu genint. Orai turi būti sausi. Gali būti apsiniaukę, bet turi būti sausa, be rūko, be didelės drėgmės. Idealu, kad dar 2 dienos po genėjimo sausos būtų. Gali būti ir daugiau iš viso buvo, bet esmė, kad išsilaikytų geriausia, kad išsilaikytų tie sausi tokie orai. Mediena irgi turi būti sausa. Kodėl jinai turi būti sausa? Nes drėgnų orų plinta grybelinės ligos. Tai plus jūs, kai yra drėgna, neužtepsit pjūvio. O jei visgi užtepsit, tai po tepalu liks drėgmė ir toje vietoje gali pradėti pūti. Galima genėti ir lengvų šaltukų iki -7, kažkur -5. Ir tas -7 tai nėra, kad tik šiandien -7. Tai teoriškai iki pat pavasario turėtų išlikti panaši temperatūra ir nenukristi žemiau. Aišku, tai teorija, tai praktiškai nuo mūsų orai nepriklauso, tai vargu ar taip gali išsilaikyti visą žiemą, bet teorija yra teorija. Kas atsitinka, kai temperatūra yra žemesnė? Kai temperatūra nusileidžia žemiau -7, tada nušąla pjūvio vietos, šaltis drasko ląsteles ir kaip rezultatas prastai gyja tos žaizdos, tai yra tos pjūvio vietos. Be to, mediena pasidaro trapi, tad plonas vaisinės šakeles tiesiog yra rizika, kad nulaužysit jas genėdami, kažkur operuojant lajoje, o ant stambesnių šakų pjūvė neišeina lygus. Mediena traiškoma, pjūvio kraštai yra išdraskyti, kas vėlgi neleidžia žaizdai tvarkingai gyti. Beje, žiemą žaizdos negyja, nes medis miega, pradės gyti tik pavasarį. Tai va. Toliau pažiūrėkime į iliustraciją. Tas žaliai pažymėtas sluoksnis yra kambis. Lietuviškas terminas yra brazdas, kaip aš suprantu, bet kambis irgi toks terminas yra, irgi tinka. Tai yra sluoksnis, aš specialiai taip storai nupiešiau, iš tikrųjų jisai yra plonas labai, tai yra sluoksnis tarp žievės ir medienos. Jo ląstelės aktyviai dalyjasi ir dalyvauja žaizdos gyjime. Tad, kai tos ląstelės pašąla, koks gyjimas gali būti, ne? O jei pašalo, tai ką daryti? Ar galima tai pataisyti? Aš vėlesnėse pamokose papasakosiu. Karštis irgi nėra gerai. Per greit išdžiūna pjūvio paviršius, galimi nudegimai, tad pjūviai irgi atitinkamai prastai gyja. Be to medžio yra stresas. Medienoje medis yra sukaupęs maisto atsargų, kurias naudoja streso metu. O genėjimu mes jam pašalinsim tą maistą, sukeldami dar didesnį stresą. Sodinukai ir jauni medeliai pirmus 3 metus genimi pavasarį, nes jiems reikia suformuoti karkasą, medžio vainiką. Jiems išvis nereikia leisti derėti pirmus 2-3 metus po pasodinimo, kad visas jėgas jie skirtų augimui, kad sustiprėtų, kad užaugtų šaknų sistema. O stiprus medis duos gerą derlių, bent jau taip rekomenduoja daryti pramoniniai augintojai. O kodėl reikia genėti tos jaunus medelius ne vasarą, o pavasarį? Apie tai bus kitoje skaidrėje. Ar galima genėti medžius ir pavasarį, ir vasarą? Taip, vasarą paprastai atliekamos korekcijos jauniems ūgliams, jei jų daug ir jie ilgi. O kodėl pirmus 3 metus? Ne pirmus 5, ne 10, o būtent 3. Kiek aš suprantu, tam, kad medis pradėtų derėti, jis turėtų pasiekti minimalią brandą. Apsprendžia ją veislė ir poskiepis, aš taip suprantu. Kadangi visi vaismedžiai iš esmės skiepijami ant žemaūgių, pusiau nykštukinių poskiepių, tai brandą jie pasiekia per maždaug 3 metus. Aišku, ir veislė šiuolaikinės matyt jos pritaikytos greitam derėjimui. Ar galima leisti derėti anksčiau? Galima,
bet yra rizika nusilpninti medį ir jis gali žūti. Gausiai ne pagal jėgas derėję medžiai prastai žiemoja, nes daug resursų išleidžia derliaus nokinimui ir mažai jų prikaupia žiemai. Paskui visai nušąla, kaip mano persikas, kai mažam 2 metų sodinukui leidau 6 didelius vaisius nokinti, nežinodamas šito niuansų. Arba medis vangiai startuoja pavasarį. Jeigu nežūsta, taip vangiai startuos tiesiog pavasarį. Čia pateiksiu pavyzdį su žmogumi. Ar gali 14 metų mergaitė pagimdyti vaiką? Gali, yra atvejų, žinomų atvejų yra. Bet visokių naujagimių, tai yra vaisiaus ydų, tikimybė išauga. Be to, koks tai stiprus smūgis per mamos sveikatą, per jos dar galutinai nesusiformavusi organizmą. Lygiai tas pats yra ir su medžiu. Beje, neseniai perskaičiau, kad būtent pernelyg gausus derėjimas yra viena iš priežasčių, kodėl vaismedžiai pramečiuoja. Kai kurioms veislėms tai yra normalu, bet jei tai nėra veislės ypatybė, tai pramečiavimas per daug gausaus derliaus pasekmė. Medis kitais metais paprasčiausiai neturi jėgų startuoti kaip priklauso. Todėl tą sezoną jis praleidžia. Ir jei jau įeina į tokį pramečiavimo ciklą, grąžinti į normalų būna sunku arba net neįmanoma. O kada genėti ką tik pasodintą medelį? Apie tai truputį vėliau. Beje, yra vaiskrūmių, kurie pavasarį labai anksti pabunda, pavyzdžiui, sausmetis. Todėl jis geniamas paprastai iš rudens. Galima ir žiemą, svarbu iki pabudimo suspėti. Aišku, atsižvelgiama į oro sąlygas, šitas yra labai svarbu. Vynuogės irgi iki pavasario paprastai aptvarko. Su vynuogėmis aš dar nesu labai patyręs, tai daug pakomentuoti negaliu šiuo metu. Taigi, paprastai pirmus 3 metus mes jauną medelį genim pavasarį. Paskui pagrindinis genėjimas daromas vasarą. Kodėl taip? Todėl, kad šiuo metu medis jau būna suformuotas, pradėjo derėti, poreikio turėti daug ūglių jau nebėra ir dabar medį reikia išlaikyti maždaug esamo dydžio ir palaikyti derėjimą ir saikingą ūglių augimą. Reikia suprasti tokį dalyką, kad ūglių augimo iš esmės nesustabdysit, medis visada auga. Tiesiog augimą reikia suvaldyti ir to pasimokysim. Jauni ūgliai reikalingi, kad jie užimtų senų šakų vietą. Detaliai kalbėsime kitose pamokose apie tai. Ar galima genėti ir pavasarį, ir vasarą? Galima. Paprastai pavasarį pagenėję paskatiname ūglių augimą, o vasarą jau juos pakoreguojame. O gal tiesiog kokią didelę seną šaką nupjaunama, vasarą tai geriau yra atlikti negu pavasarį. Arba kitas variantas. Vieną šaką, kuriai pavyzdžiui trūksta ūglių, plika atrodo, galima pagenėti pavasarį, o likusią medžio dalį vasarą. Pavasarinį ir vasarinį genėjimą galima ir netgi, sakyčiau, reikia kombinuoti. Ar sergančius medžius galima genėti? Galima genėti, bet labai nedaug, labai saikingai iki kokių 10% lajos, nedaugiau. Aišku, jei ant šakos yra vėžys, tai tą šaką reikia nupjauti be jokių kalbų. Bet šiaip skaičiau rekomendaciją nedaug genėti, o jei įmanoma, nėra kažkokio labai tokio ūmaus poreikio, gal išvis praleisti tą sezoną. Sanitarinis genėjimas, paprastai tai šakų, sausų šakų šalinimas, tai bet kada galima atlikti. Nulūžusias šakas, aišku, irgi galima nupjauti bet kada, nebūtina jai ten kaboti daug laiko. Bet aišku, į oro sąlygas visada atsižvelgiam. Oro sąlygos yra svarbu. Maksimaliai per metus, ne per vieną genėjimą, per metus, galima išgenėti iki 25–30% lajos. Į tą procentą negyvos šakos neįeina, o gyvos, kad ir nulūžusios, jos įeina. Kodėl įeina? Sausa šaka medžio nemaitina, tad jos pašalinimas jokio poveikio nedaro. O gyva, bet nulaužta, jį medį tai maitino, fotosintezė ant jos vyko, o dabar nebegali. Vėjas nugenėjo, nulaužė. Medžiugi jokio skirtumo, ar mes sekatorium nugenėjom ar vėjas. Rezultatas tai yra tas pats, maistas atimtas. Ar galima nugenėti 40% lajos? Galima, jei medis sveikas. Paprastai jaunesni medžiai geriau atlaiko radikalesnį genėjimą nei senesni. Senesniems jau įsijausti nereikėtų.
Saugiau per kelis sezonus padaryti, jei daug reikia genėti. Aišku, patyrę genėtojai įvertina iš savo patirties pagal medžio būklę, kiek daug senam medžiui galima nugenėti. Bet rekomendacija, kad senesnį medį jau truputį mažiau, pavyzdžiui, ne 30, bet 20% lajos galima genėti. Ar tą patį medį galima genėti kelis kartus per metus? Taip, drąsiai. Svarbu išlaikyti tą ribą. Nedaugiau 30% lajos per metus, ne per vieną genėjimą, per metus. Jei pavasarį daug nugenėta, vasarą dažniausiai reikia padirbėti su jaunais ūgliais. Neišvengiamai, tai natūrali medžio reakcija, jų atsiranda. Tad jei patys jūs ar samdyti genėtojai jums pavasarį genėjo, atkreipkite dėmesį, kokio ilgio užauga šių metų žali ūgliai. Kiek jų, nusiųskit foto genėtojui, kuris atliko darbus, tegu įvertina. Gal reikia ir vasarą aptvarkyti juos, kitaip turėsit tankumyną ant medžių. Sakysit paskui, va, nesąmonė, tiek pinigų sumokėjau, man bus gražu, o čia va šūkos, šapakštynas kažkoks, nereikia išvis liesti. Negera praktika yra, kai pavasarį pasamdo žmogų, jis nugenė, tada 2 metų pertrauka ir vėl genė. Medis užtankėja per tą laiką. Kol augimas ir dėrėjimas nėra subalansuotas, nėra suvaldytas, tol pagenėti reikėtų ir 2 kartus per metus. O vėliau galima apsieiti ir 1 kartą per metus jau vasarą. Bet prieš tai reikia padirbėti 2 kartus per sezoną, gal net kelis sezonus tokiu režimu. O kadagi kaulavaisius genėti? Vasarą po derliaus ar galima ir pavasarį? Apie tai atskirai pakalbėsim arčiau galo.